Tikroji drąsa neturi apibrėžimo. Tačiau svarbiomis akimirkomis ji atsiskleidžia ir keičia pasaulį. Mūsų šalies istorija ir iškovota laisvė yra geriausias įrodymas, kiek daug galime pasiekti, kai esame drąsūs ir ryžtingi. Tačiau nemažiau svarbu yra pastebėti herojiškumą ir mažuose, kasdieniuose dalykuose. Aiškiai pasirinkti kovoje tarp gėrio ir blogio, branginti draugystę, mylėti savo šalį. Linkiu kiekvienam iš jūsų atrasti herojų savyje. Gero kino. Aš manau, kad herojus yra labai keistas žodis. Kiekvienas iš mūsų gali būti herojumi. Ir kiekvienas personažas tiek literatūroje, tiek kine, tiek gyvenime. Jisai gali būti herojus, jeigu mes suprasime, kad herojus tai yra ne tik tas raumeningas ar supergalių turintis žmogus, bet tas, kuris tiesiog nebijo spręsti susidariusių problemų, nebijo būti savimi ir sugeba pasipriešinti tiems, kurie jį verčia kažką daryti, ko jisai nenori. Man, paaiškiai, mano mama yra kaip herojė, nes jinai man iki šiol labai daug yra dalykų, kurios jinai man pasakė, kai aš buvau mažas, kurios iki šiol su savim nešioju ir kurios yra man kaip tam tikros gyvenimos, aplamai vertybės ir tiesos ir taip toliau. Man herojus yra visokiausių herojų. Aš manau, kad herojus tai gali būti kino herojus, pasakos herojus ir šios dienos herojus, bet šiaip iš esmės tai herojai mes esame visi patys. Ir aš manau, kad mes visų pirma turėtumėm būti patys savo herojai. Vieniems kino kritika – tai matematika, kitiems – astronomija. O kaip atrodo tau? Lietuvos kino centras kviečia dalyvauti jaunojo kritiko konkurse. Įrodyk, kad supranti kiną. Rašyk savo mėgstamiausio filmo recenziją ir laimėk prizus visai klasiai. Recenzijų laukiame iki šių metų lapkričio 30 dienos. Daugiau informacijos lkc.lt. Baziliko – tai itališkos virtuvės restoranas Vilniuje, kuriame jūsų laukia nepaprastai skanios itališkos picos. Red streets with my cherry heart, stop rough pizza fall apart. I never get bored of my what I said, my sweet summer days I'll not forget. Kad ir kur keliautum, visada pasiimk naujo, gaivinančio fruto. Cido fruto, sultinga ir gaivu.